Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerk it like Miley. Don't pop it like Miley. Sveiki atvykę į V-Rshop. Pirmąjį ir šiuo metu didžiausią Lietuvoje virtualios realybės kambarį. Šiuo metu mes turime netgi 4 ištisi live kambarius bei 2 vairavimo ir skraidimo simuliatorius. Pas mus galite atvykti tiek vienas, tiek su draugais ar šeima ir smagiai praleisti vakarą. Ką žaisti ras tikrai kiekvienas ir įspūdžiai bus tikrai nepakartojami. Taip pat ir pas mus galėsite įsiamžinti, kaip atrodo tai virtualioje erdvėje mūsų naujoje Mixed Reality studijoje. Dabar trumpai jums parodysim, kaip atrodo žaidimas virtualioje erdvėje. Lauksime jūsų!